kai buvo šypsena, mūsų komandė pataikė, laimėjo ir nežinau, visi matosi su gera nuotaika. Iš tiesų gražus renginys, susirinko daug vaikų, padaryta labai gražiai aikštelė, vaikam tobulėti ir smagu, vaikai su šypsena ir gero jiems žaidimo. Čia buvo mūsų krepšinio aikštelės, mūsų bendruomenės krepšinio aikštelės atidarymas. Ir labai gražus, džiugus, teikiantis labai geras emocijas. Siekiau savo tikslų, dabar jinai pasikeitė, dabar yra mažieji krepšininkai, kurie turi savo svajonių ir turi puikias galimybės jas pasiekti. Visi žmonės buvo geranoriški, mūsų savivaldybės, darbuotojai buvo tikrai geranoriški ir padėjo kiek galėjo ir kai matome šiai dienai, mes turime krepšinio aikštelę. Emocijos pačios geriausios, nes laukėm šio atidarymo, laukėm šios krepšinio aikštelės ir pagaliau atėjo ta diena, kurioje mes galime visi pasidžiaugti. O gausa iš tiesų nudžiugino labai daug tėvelių, vaikų, vyresnio amžiaus, mūsų bendruomenės gyventų. Žiūrėjau pro langą, kai kurie net neišėjo, žiūrėjau, kas čia vyksta. Tai va, tai labai buvo džiugu matyti Sūduvos Mantingos krepšinio komandą, kuri parodė dėmesį mums, mūsų aikšteliai. Tai mums tai labai džiugino. Iš tiesų labai smagu. Siūlau užsukti čia visiems. Krepšinio aikštelė!